Paminėtos Lietuvos kariuomenės sausumos pajėgų krašto apsaugos savanorių pajėgų įkūrimo 29-osios metinės. Ta proga prie Seimo rūmų nepriklausomybės aikštėje vyko iškilminga rikiuotė. Tradiciškai istoriniu kalaviju apdovanota geriausia praėjusių metų savanorių kuopa. Visada, kai Lietuvai iškildavo grėsmė, kaip sako ceremonijos dalyviai, lietuvis, palikęs savo šeimą ir namus, ėmė į rankas ginklą ir ėjo ginti savo tėvynės. Amžinos kovos, pergalės ir nesuskaičiuojamos aukos paženklinosios visą Lietuvos istoriją. Atėjūnai nesugebėjo palaužti lietuvių tautos ryšto būti laisva ir nepriklausoma. Kaip žengia broliai savanoriai, tėvynės vieškelio plačio. Štai kokia savanorių legenda iš tolimų atrodo laikų tebe buvo gyva. Ir savanorių dvasia tebe buvo gyva. Ji palaikė ir protesto judėjimus, mitingus, nekalbant jau apie miško brolių savanorių auką. Juk jie visi buvo Lietuvos savanoriai. Ir štai kada kilo jau tikras didysis laisvės sukilimas Lietuvos sąjūdis. Šimtai tūkstančių savanorių atėjo ir demonstracijas, o net milijonas į Baltijos kelią. Ir po to, kai reikėjo apginti Lietuvos laisvę čia sausio 13-ąją, kiek iš visos Lietuvos važiavo savanorių. Dar nebuvo to įstatymo, bet širdyse buvo įstatymas. Mes turime būti čia, mes stovėsim ir nesitrauksim. Ir bus Lietuva, išliks Lietuva. Štai kas yra svarbiausia, štai kur yra savanorio ir pašaukimas. Ir pareiga. 1991 sausio 17 dieną grėsmės akivaizdoje po Sovietų Sąjungos bandymo ginkluotą jėgą nuversti teisėtą Lietuvos valdžią, Lietuvos aukščiausioji taryba priėmė įstatymą dėl savanoriškosios krašto apsaugos tarnybos įkūrimo. Šis įstatymas įteisino savanorių veiklą į valstybės gynimą įtraukdamas visuomenę, kuri teisėtai gynė savo valstybę. Savanoriai davė šventą priesaiką ginti tėvynę. Minėjome sausio 13-osios metinės. Ta dien žmonių, kaip ir šiandien jūsų, niekas nevertė ir neliepė per prievartą ginti šalies, rizikuojant savo sveikatą ir gyvybę. Kartu su laisvės nepriklausomybės dvasia, sausio laužų šviesoje, tuo metu užgimė savanoriškoji krašto apsaugos tarnyba. Sveikindamas Lietuvos Respublikos Seimo vardu, krašto apsaugos savanorių pajėgas su 29-osiomis įkūrimo metinėmis linkiu ryšto ir ištvernės tarnyboje, o svarbiausia taikos mums visiems. Nuo 2008 metų krašto apsaugos savanorių pajėgose renkama geriausia metų kuopa. Šį kartą jie tapo ir pereinamąjį apdovanojimą, atkurta istorinį 14-ojo amžiaus kalaviją. Pelnė Vyčio apygardos 5-osios rinktinės 501 pėstininkų kuopa. Geras, darnios komandos pavyzdys visiems savanorių pajėgų padaliniams. Panevėžio kuopoje šiuo metu tarnauja daugiau nei 100 karių savanorių. Kiekvienas karys kuopai didelė vertybė, todėl čia puikiai dera daug metų tarnaujančių karių savanorių patirtis ir jaunimo energija. Savanorių pajėgos pagal dabar, kaip jos yra, pagal savo pobūdį, tai yra, jas vykdo svarbias funkcijas, tai yra teritorinė gynyba, tai yra vienas iš svarbių gynybos elementų, tai yra išnaudojama galimybė, kad na, žmonės organizuoti krašto apsaugos savanorių pajėgų rinktinio būdu, tai yra vietiniais kariais, kurie žino kiekvieną tą kelią, upelį, ir tai tikrai yra savo specifikas. Tai yra kariai, kurie turi savus darbus, savo užsiėmimą,
ir iš esmės tarnauja laisvalaikiu ir taipogi tuo kitu laiku, kuris reikia pratyboms. Ir tai yra, rodo žmonių motivaciją ir tai yra 5000 daugiau žmonių užsima to dalyku ir tikrai jiems nereikia įrodinėti, kodėl reikia ruoštis gynybai. Mums yra labai aiškios užduotys valstybės ginkluotoje gynyboje ir ką mes turime ruoštis. Tai ypač buvo sustiprėjo, pavadinkim taip, po to, kai buvo aneksuotas Krymas ir prasidėjo karas Rytų Ukrainoje, visa kariuomenė peržiūrėjo gynybos planus, peržiūrėjo tas užduotis, taip kad mes dabar būtent esame atsakingi už tą teritorinę gynybą ir turime būti pasirengę vykti gynybos užduotis visoje Lietuvos teritorijoje, kiekvienoje savivaldybėje. Mes jaučiame didėjantį aprūpinimą, kas irgi yra svarbu kariui, tai reiškia, gaunasi ir įdomesnės pratybos ir mes jaučiame, kad mes galime tikrai geriau pasirengti tų užduočių vykdymui. Na ir labai džiugina karių savanorių motivacija. Tai mes turime šiuo metu būrį Malyje, ten yra jungtinių tautų operacija, kurie įrodo, kad jie gali vykdyti užduotis, atlikti tas kitas užduotis, taip pat kaip ir reguliariųjų vienetų kariai. 29-ųjų įkūrimo metinių proga iš istorinės krašto apsaugos savanorių pajėgų patrankos nuaidi salvės Lietuvos Respublikai, Lietuvos Respublikos kariuomeniai, krašto apsaugos savanorių pajėgoms. Rikiuotėje nepriklausomybės aikštėje dalyvavo visų 6 krašto apsaugos savanorių pajėgų rinktinių būriai su kovinėmis vėliavomis, taip pat mūsų kaimininių šalių – Lenkijos, Estijos ir Latvijos – savanorių pajėgų kovinių vėliavų grupės. Kariai savanoriais gali tapti Lietuvos Respublikos piliečiai nuo 18 iki 60 metų.